Oh my gosh, kodėl aš tai darau? Aš atrodysiu kaip klaunas, gali šitų video. Labas, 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 labas visiems, sveiki sugrįžę į mano kanalą, mano vardas Kamilė. Šiandien testuosiu again AliExpress ir Visho produktus. Tai aš jų turiu labai daug, bet šį kartą aš turėjau video, kur aš testavau tik tai nemokamus Visho produktus ir tada AliExpress produktus. O šį kartą aš bandysiu padaryti viską kartu. Tai aš ją, pažiūrėkit, kas čia darosi. Jinai žiauri, žiauri byra. Oh my gosh, visur nustau net pribirėjo. Tai aš ją naudoju, anksčiau naudojau Halloween'o makijažams arba kažkokiems baisiems, kur man buvo gaila savo pačio šešėlių, kur reikia visą veidą dažydau. Čia dar anksčiau turiu Instagram kelias nuotraukas, tai pažiūrėkit baltą. Man tad labai išnaudojo, kaip buvo per Halloween'as ir šitą visai išbirėjo spalvą. Tai va. Šita paletė yra irgi kopija Morphe paletės. Šepetukai taip pat iš, man atrodo, Visho liktais. Manau, pradėsiu nuo šitos spalvos, bet pamatot, aš dabar nededu jokios akių primerio ir šita spalva tikrai nėra labai pigmentuota. Tada, manau, paimsiu spalvą, štai šitą, jinai lyg tokia koralinė. Ir tada ant viršaus maišysiu šitas dvi spalvas. Šitos ryškesnės spalvos yra kur kas pigmentiškesnės, jau iškart matosi. Tai iškart galima pamatyti. Šiek tiek. Dabar pasiimsiu jų maskuoklį. Kadangi aš neturiu kitos bazės, tai teks pasinaudoti jų maskuoklio ir šiek tiek. Oh my gosh, kaip visi čia veikia. Tai aš noriu daryti tik taip pusę maždaug tokių, kad krys pavidulo. Po kol kas konzilerė šitas maskuoklis visai gerai, gal ir pasidėpė, nežinau. Visai nieko. Na jo, kaip su pirštu paima tą spalvą, jinai labai gerai pasiima. Bet kaip nori su šepetėliu, tada jau ir tokių struggle iškyla. Todėl gal geriau paimsiu tiesiog pirštą ir tada, nežinau, bandysiu pirštų uždėti. Ką galiu pasakyti, kad jie visur tiesiog labai žiauri bylantys, jie visur krenta man. Aš nenoriu jau taip aukštai uždėti, bet jie tiesiog krenta visur. Ir nelabai gerai, nelabai gerai sklaidosi. Atrodo žiauri pigiai, labai pigiai. Net nelabai matyt, gal jums ant kameros ir matyt, nes prieš ryškų apšvietimą, bet jeigu paprasto dieno šviesoj, tai pabandom gal kažką ryškesnį uždėti. Pabandykim štai šitą spalvą, o tada, jeigu ne, paimsiu dar štai šitą. Jūs visus yra labai labai panašius, taigi bandom. Nežinau, nes tiesiog nelabai noriu lipti, aš jau uždėjau kokį 6 kartus, gal net 7. Tai su pirštu bandžiau prilipdyti ant tą spalvą, bet jinai vis tik nenori prikipti. Tai dabar noriu vėl sugrįžti prie kažkokios matinės, tai eisiu prie šitos spalvos ir tada ant pačio akės kraštelio įdėsiu štai šitą tamsesnę spalvą. Jeigu jinai bus ne per tamsi, tada manau gal kažką iš violetinio atspalvio bandysiu. Šitos matinės spalvos kažkiek yra labiau pigmentesnės ir nori labiau dirbti. Galima labiau jas bandyti išsklaidyti. Nes aš jau iškart dabar jaučiu, kad su jom daug lengviau yra dirbti negu su šitom bliskiau metalinėm spalvom. Bet vis tiek, aš jeigu noriu šitas dvi spalvas išblendinti, jos tiesiog nesiblendina. 2000 years later. Taip, jau pasidažiau, be kės. Šitą kės šiek tiek užtruko daug ilgiau pasidažyti, nežinau kodėl.
Tai dabar dažysiu su akių eyelineriu. Ir čia yra štai tokia pakuotė. Aš jau juo šiek tiek bandžiau pasidažyti, bet jis... Na, ant rankos atrodo lyg ir gražiai piešia, bet kai bandau padaryti ant akies, jis atrodo beveik nepiešia. Yra toks lyg sausas, lyg sakyčiau, jis jau uždžiuvo ar kažkas tokio. Šitas eyelineris tikrai ne. Jis tikrai negeras. Eime prie pudros. Tai. Turiu pudrą šitą Foera. Čia irgi yra kopija. Šiaip, kai aš dabar esu pasitepus savaiminį įdegį, jinai šiek tiek geriau atrodo, negu prieš tai aš ją bandžiau. Kad mane patinka apie šitą pudrą, jinai žiauriai blizgi. Visur čia nais, visur atrodo, kad mano veidas lyg kažkokio liejim pateptas, žiauriai blizga ir šitose vietose jinai tiesiog nenori įsiblendyti, jinai tiesiog prilipo ir tu prasme, tu jos negali pajudinti, aš ir su šepetėliu bandau ir su šita kempinėlė jinai niekur nenori trauktis. Tiesiog aš matau, kad tokie važiai čia žiauriai jos daug ir jinai tiesiog nenori trauktis, nežinau. Toliau bandom kancelirį. Aš turiu dvejus. Vienas yra iš AliExpress, kitas yra iš Mišoliktais. Tai, jie yra tokio pačio dydžio, tik vienas yra baltas, kitas yra, kaip man tu toksai, tai. Kiek pamenu šitą baltą, kaip aš naudojau, tai man viskas dar blogiau atrodė, viskas blizgėjo, tai... Bet aš neatsimenu, ar šitą naudojau, tai... Bet aš vis tiek noriu pabandyti tą būdą dėl jūsų, tai... Oh my gosh, kodėl aš tai darau, aš atrodysiu kaip klaunas gali šitų video. Ok, ir vėl again. Praeitą kartą aš turėjau labai didelę problemą, kad jis niekaip nenori. Nežinau, gal jau dabar jis ir pasibaigė, nes... Bet tai aš tik vieną kartą naudojau tai. O yra žiauriai daug, ten daugiau nei pusė, bet... Tiesiog jis jau nepaima, nežinau. Kažkoks keistas. Tada šitą bandysiu ant kitos akies. Nemanau, kad tai gera mintis. Pirmą bandau štai tą rodą. Oh my gosh. Tiek gerai, kad nors yra jis iš visesnė atspalvo, tai... Oh my gosh, paėjau tikrai per daug. Wow! Oh my gosh, šitoks. Jis oranžinis. Negaliu. Why? Kodėl aš tai darau? Dabar bandysiu štai tą baltą. Tai jį tiesiog kaip reikia jį patrinę į odą ir jis tada tiesiog paruduoja. Matot? Taip, kuo daugiau gal trinėt, o jis kažkaip keičia spalvą, nežinau. Kažkas keisto. Man tai čia buvo jisai baltas, nežinau ar jums gerai matosi, o štai čia jis jau patapo rodo. Tai tada aš gal savo pirštą kažkaip bandysiu. Nežinau, kuri net akis atrodo geriau. Abi atrodo tragiškai. Žiauriai blizga. Aš taip norėčiau uždėti dabar šiek tiek sausos pudros, kad primažintų tą blizgėjimą, bet aš nenoriu sukčiauti tai. Prašau, nerašykit neigiamų komentarų, kad aš atrodo kažkaip baisiai, nes aš žinau, kad taip yra tai. Aš tiesiog noriu išbandyti šios produktus, nežinau, kodėl man žiūrės tokia mintis kyla, bet... I'm weird, ok? Toliau eisiu, dėsiu kontūravimo priemonę, kuri yra šita, bet kaip jau susakiau, oh my gosh, kaip jau susakiau, viskas ant gale parašyta rusiškai, tai nežinau, kažkaip labai keista. Ar jinai iš Rusijos, ar kas čia vyksta, tai paimsiu, manau, šitą gal,
Šiaip aš net nežinau, ar čia kontūravimo priemonė, ar čia yra blaštai. Skaistalai. Bet jų visai visiškai nepigmentuotų, nesuprantu. Va, biškį matosi. Nežinau, aš tai naudosiu kaip kontūravimo priemonė, tai. Šita pudra yra gana tamsi, tai net nelabai matyti. Oh my god, dabar jau paėmėm tikrai per daug. Ups. Aš vis tiek atrodo lyg vienos spalvos. Čia nieko nepridėjo, šiek tiek gal pridėjo. Nelabai gerai blendinasi, again, ypač šitoj vietoj, kaktoj. Nežinau, pudra yra žiauriai tamsi. Man net neatrodo, kad aš užsidėjau koncilerį, nes čia tiesiog žiauriai blizga. Ir žiauriai šlapia, atrodo lyg... Aš ten nežinau, kaip paaiškinti, bet aš niekada neturėjau tokio maskuoklio, kad taip darytų. Nevalta čia kinų gamybė, tai... Dabar pasiimsiu... blush, kuris nekainavo nieko. Tai šis daiktas buvo dovanai. Tiesiog reikėjo sumokėti už siuntimą, tai. Jis yra mini dydžio, toks kaip mini. Ir ryškiai ružavas, tai. Kiek pamenu, jis buvo gana visai pigmentuotas, bet... Okei. Jo, matau, tave matau. Aš nemėgstu tokių ryškiai ružavų skaistalų, nes tiesiog man nepatinka, nes mano ir veidas ir tai būna dažnai raudonesnis toks į raudonamą. Ypač šituose vietose, kur dabar... Dėl aš niekada neperku ružavų raudonų visokių ryškių skaistalų, man patinka labiau tokie į nude, tokie į rudomų atspalvio. Arba jeigu jau ružavas, tai kad tikrai jis nebūtų labai toks kaip pigmentuotas, kad tik tai vos matytųsi. Manau, užteks. Tai toliau eisim prie highlighterio. Tai turiu šiuos dviejus. Tai šitas buvo nemokamas iš viršo, kuris turi 4 spalvas ir jūs yra visus tokius kaip labai keisto atspalio, lyg kaip net nežinau, geltona, violetinė, ružava. What? Ir šitas yra, man atrodo, iš AliExpress, kuris buvo neatsimnu kiek, bet tai bandysiu, manau, štai šitą galbūt, ir tai galbūt ant viršaus stanis noriu kuo daugiau produktų išbandyti. Oh my gosh, žiauriai byra. Reikia labai atsargiai. Ar pigmentuotas to? Oh, wow! Aš tikrai nesitikėjau, pažiūrėkit. Šitas tikrai pigmentuotas, šiuo buvau pamiršus, kad reikia jo atsargiai, nereikia tiek daug. Okei. Aš žinau, man šitas tai visai patinka, nes jis yra tikrai toks pigmentuotas. Miss Rose Professional Makeup. Tai gal tada dėsiu štai šitą lūpėžį, kuris yra šiek tiek toksai, gal didelis. Keistas dalykas yra tas, kad aš dabar jį noriu kuo greičiau nusijauti, nes pažiūrėkite. Lagar. Nežinau, ar jį matosi, bet atrodo toks jausmas lyg klijai, lyg tos dvi lūpos, kaip tu susičiapė. Tai va, atrodo lyg limpa ir taip sunku lyg labai keistas. Aš gal turiu paskubėti ir greičiau įdėti savo plaksienas, tai. Bet šį kartą prieš kelias savaitės gavau štai šitą. Dar aš jau niekada nebandžiau. Čia yra 6, man atrodo, blakstienų poros, tai dabar aš jas išbandysiu. Kadangi klijų tikrai nepirkau iš AliExpress, nes aš tikrai bijojau. Nors ten pilna buvo klijų blakstienų, bet aš tikrai bijojau pirkt. Tai aš gal geriau naudosiu savo klijus, tai tikrai nenorėjau rizikuoti jau ant tiek. Štai ir viskas, mano galutinis variantas. Susidėjo blakstienas. Ką galiu pasakyti blakstienas, aš tikrai dėvinu, jos tikrai labai geros, bent jau po kol kas atrodo. Kokybė irgi tikrai atrodo visai gera,
Tik tai mano blakstieną kažkur bandau nuskristi, kaip visą laiką. Ką galėčiau pasakyti, tikrai nerekomenduočiau nei vieno produkto pirkti iš AliExpress viršų, nes yra daug begalybė video, galite pasieškoti taip pat internete, kaip jie yra gaminami, kad ant pakuotės gali būti parašyta vienas, bet jie gamina visiškai kitom priemonėm, daug ką išberia, būna saugios alerginės reakcijos ir panašiai. Ačiū Dievui, aš tikiuosi neturėsiu juos. Kas toliau? Pigmentacija, tai aišku, jie kainuoja centais, pavyzdžiui, vieni iš vis dovanai tiek siuntimą reikia mokėti, tai aišku, jie kainuoja 3, 5, paletė 10, man atrodo, eurų, bet, pavyzdžiui, už 10 eurų, man atrodo, 10 eurų nebuvo. Šitą paletę galite jūs laisvai nusipirkti vieną, pavyzdžiui, iš Makeup Revolution paletę, kuri yra tikrai verta ir jūs tikrai žinosit, kas jos yra sudėti ir pigmentacija viskas yra tai. Jeigu tie žmonėms, sakau, kas neturi daug pinigų, tai galite pirkti ir pigesnius produktus, bet geriau pirkite iš parduotuvių negu iš tokių puslapių. Žinau, kad gundo ir panašiai, bet reikia pagalvoti, ką dedat ant savo veido. Tai bet, ką dar norėčiau pasakyti? Nei vienas iš produktų nebuvo geras, išskyrus blakstienas, man tikrai jis labai patiko. Nemanau, kad yra problema su blakstienom, nes, na, galbūt ir yra problema, bet aš įsiekės naudojantis, jos man patinka. Ir taip pat man kažkas dar vienas patiko, man patiko šitas highlighteris, tai nežinau, nors aš jo daugiau niekada ir nenaudosiu, tik tai nebent tokiems video, bet jis tikrai buvo visai pigmentuotas, tai mane nustebino. O kas man labiausiai nepatiko, tai buvo šitie visi. Visi šitie dalykėliai veido podros, maskuokliai ir panašiai, tai jie tikrai nebuvo verti mano dėmesio. Tai jeigu norite, kad patestuočiau kitų brandų, kažkokį makiažą, tai parašykit man, susiekit, galite palikti komentarą apačioje arba tiesiog parašyti man tiesiai Instagramą. Aš tikrai mielai visiems atrašysiu. Susitiksim kitame mano videoje ir prieš išeidami nepamirškit paspausti like mygtuko ir subscribe'inti mano kanalą, man tik nedaug trūksta iki 500. Padėkit man savo įsipildyti ir susitiksim kitame videoje. Bye!